second game in a row that we are leading to 17 or 18 points, and we lost our concentration. We start the last quarter with 5 turnovers in a row, and this is something that we need to see, because everything starts from our concentration, everything starts from our approach, and with this picture, with this attitude, with this mentality, I think we can lose from anyone, everywhere, home or away. If we are not playing 40 minutes serious, with good concentration, we don't have chance to win anyone. And this happened today, exactly what happened today. Congratulations to Nevesis. Last quarter they dominate on offense, on defense. We lost our concentration, but this is not the way. And if we need to find the way. We need everyone to be ready when they check in on the floor. They need to be ready to play and to play as a team for 40 minutes. Tai Klaipėdos Neptūno komandos vyriausiojo trenerio komentaras. Antros rungtynės išėlės, kai pirmaujame 17-18 taškų ir prarandame koncentraciją ir patirime pralaimėjimą. Trečią kėlinį pradėjome 5 iš eilės prarastais kamuoliais. Viskas prasideda nuo nusiteikimo, koncentracijos, o su tokiu nusiteikimu galime pralaimėti bet kam, bet kur, tiek namuose, tiek išvykose. Jeigu nežaidžiam 40 minučių rimtai, negalime laimėti, šiandien taip ir nutiko. Tai sveikiname Kėdainių Nevėžio komandą, paskutinį kėlinį jie tikrai dominavo abiejose aikštės pusėse, bet kaip ir sakė treneris, negali taip jo komanda žaisti, visi turi būti pasiruošę, kai išeina į aikštę, susikoncentravę ir žaisti komandinį krepšinį. So when you guys leading with double digits, they start to believe that they already won the game, or what's the reason why they lost that concentration? To play a game, this is something that we discussed now in the last game, to win any game in this league, because all the teams, they have quality, you need to play 40 minutes serious basketball. And we'll be honest, we weren't serious today as a team for 40 minutes. Everyone, and this is what we need to understand, and we need to change tomorrow, that we need to be serious both sides for 40 minutes. Klausimas buvo, ar susikraudami dviženklę persvarą per anksti neptuniečiai patikė pergalę. Tai treneris sakė, kad diskutavo su komanda po praėjusių rungtynių, kad negali jo komanda taip žaisti, turi būti rimtai nusiteikę visas 40 minučių, o šiandien nebuvo taip nusiteikę, tai turės tai suprasti jo komanda ir kitose rungtynėse padaryti išvadas. First game for Agravanis, what are your impressions about this player? It's one player, of course, that we need, because we miss Martinez, that was key player for us. He has only few practices, but we need to focus on the team right now, because we lose our spirit, we lose our team spirit that and team desire, that always I speak about this desire, and this is something that is my philosophy, and I always say that my team wants to have the biggest desire every game, and right now we don't have this desire that I would like to see from everyone on their eyes. Klausimas buvo apie pirmasis Dimitrio Karavanio rungtynes. Tai treneris sakė, kad mums jo tikrai reikia, ypač kai iškrito iš rikiuotės Martynas Pacevičius. Dimitris turėjo kelias treniruotes prieš tai, bet dabar turime susikoncentruoti visi kaip komanda. Kaip ir anksčiau treneris minėjo, kad turi parodė tą alkį laimėti, tai prarado komandą norą laimėti ir kaip treneris anksčiau visą laiką sakydo, kad jo komanda turi tai turėti, bet dabar to nėra. Last question about the Shirabui. Will he be able to play the next game on the weekend? Yes, he had a muscle problem.
It was on the limit to play or not, but it's too early in the beginning of the season to put this pressure on the player. Maybe he had a more serious injury. We decide to protect him, and hopefully he will play on Sunday. But from the other side, we need to see the situation with Nate, that it's not looks very good. Klausimas buvo dar apie Dešurbui situaciją, ar galės žaisti sekmadienį, tai treneris sakė, kad šiokios tokios raumenų problemos, nenori rizikuoti per daug sveikata ir šiek tiek davė polsio, bet dabar turime žiūrėti, kokia Neito Johnsono situacija, nes, kaip sakė treneris, atrodo prastai. Labas vakaras, dėkui už sveikinimus, smagu laimėti, netaip dažnai pavyksta. Šį sezoną, tai mums kiekviena pergalė tikrai labai svarbi. Jeigu apie rungtynės trumpai, tai kalnelių rungtynės, tai iš jų, tai iš mūsų pusės. Manau, kad labai, kad ir rezultatu trečią kėlinį mes sužaidėm lygiai, bet tas labai buvo svarbus trečias kėlinys, nes vienu momentu buvom labai paleidę varžovus ir jie galėjo nubėgti, bet mes kaip ir grįžinėjom į rungtynės, ieškom šiandien abi komandos nestandartinių penketų ir tos rotacijos buvo kitokios negu visada, bet mums, kaip ir jaunai komandai, svarbu yra laimėti tos rungtynių galus su tom paskutintom sekundėm, tai pridės pasitikėjimo. Tai džiaugiamės dėl pergalės ir tikiuosi, Neitui Johnsonui nieko ten rimto neatsitiko, nes nemalonu, traumos nepušė. Ne džiugina, taip pasakysiu. Tai kurios tos detalės lėmė galiausiai, kad pavyko išsivežti pergalę? Antroji pusė tritaškiai metimai, mes pataikėmės, pirmoji pusė, kad ir susikurdom, nepataikėm, tai vienas, antras ketvirto kėlinio ir trečio, antros gal pusės trečio kėlinio gynybo, mes kažkaip tai per gynybą radom tą penketą, tokį gynybinį, kur pavyko kažkaip tai įsivažiuoti, o tas polimas ateina. Metimai atėjo, pasitikėjimas atsiranda ir labai džiugina, kad polime pasiėmė daugiau kamuolių nei Neptūnas. Aišku, jie turėjo prisitaikyti prie mūsų ūgio, nežaidė pagrindę, Pavelka daug minučių nežaidė, bet vis tiek yra Agravanės atvažiavęs, yra Didis ir Zeinas. Tai džiaugiamės polime atkovotais kamuoliais. Tas pats užsiminat apie rotaciją, Amitas abu irgi nežaidė daug, sako, poilsis turbūt. Ne, blogai žaidė šiandien. Šiandien Matas Vaitkus gerai žaidė ir buvo vertas tų minučių. Nu, pas mus tikrai šiai minutėje nėra tų žmonių, kurie žaisdami blogai už kažką gaus minučių. Matas Vaitkus prieš buvusią komandą jautėsi dar tą tokią ekstra papildomą motivaciją prieš rungtynes? Nežinau, čia Mato turbūt reikia klausti. Net nebijoju, kad kažkiek ir bėjo grįžti į savo namus ir taip toliau, tai bet mes tikrai nieko neakcentavom papildomai, Matui, žinau, kaip ir jaunam žaidėjui to žaidybinio laiko svarbiausia ir pajausti tą krepšinio ritmą, tą žaidimo ritmą, tai nemanau, kad reikėjo dar papildomai jį čia kažkaip nuteikinėti, kad žaidė prieš būsio komandą.